pasaulis sustoja 28 sekundėms. Tiksliu slėgiu ir temperatūra karštas vanduo sunkėsi per smulkiai sumaltas šviežias kavos pupeles. Iš kavos aparato išbėga sodrios juodos spalvos kava, o paviršyje skalsus aukso spalvos putos sluoksnis. Café con crema naturale. Vieno žmogaus tobulos espreso kavos ryštingos paieškos 1930-ųjų Milane. Ta žmogus buvo Achille Gaggio, kuklus barmenas, jaučiantis aistrą permainingam kavos virimui. Būtent tai davė pradžią vienam garsiausių itališkos kavos prekių ženklui – Gaggio. Sinonimas – itališkai espreso kavai. Espreso – kasdienis malonumas kiekvienoje kultūroje, tiekimas baruose, tratorijas, restoranuose ir namuose. Itališkas lobis atrastas 1938 rugsėjo 5 dieną. Tai diena, kuomet Achille Gaggio pateikė pirmojo pasaulyje negarų sistema paremto kavos aparato patento dokumentus. Šią dieną mes švenčiame. Tai buvo diena, pažymėjusi naujos eros pradžią. Diena, pakeitusi kavos gėrimą visiems laikams. Ta diena, kai prasidėjo Gaggio kelionė, buvo lygiai prieš 75 metus. Nuo to laiko kava gyvena mūsų kraujyje, mintise ir širdyse, įkvėpdama gerinti ir tobulinti espreso kavos gamybos technologijas. Nuo 1948 metų kavos aparato klasika, namams skirto džilda kavos aparato, iki deko naudojimo baruose, mūsų produktas pagamina nesuskaičiuojamą kiekį puodelių kavos. Mūsų kelionė tęsiasi. Šiandieną, turėdami 75 metų paveldą, savo novatoriškų kavos aparatų pagalbą stengiamės atnešti autentišką, tikros itališkos kavos skonį į kiekvieną pasaulio kampelį. Švęskime tai, kas prasidėjo Milane, ir svajokime, kur tai galėtų mus nuvesti. Prendiamo un café?